Sveiki visi, Lietuvos nacionalinės bibliotekos vaizdo studijoje, garbingi svečiai, tai yra Dainius Junevičius, užsienio reikalų ministerijos ambasadorius ypatingiams pavedimams, ponė Diana Mickevičienė, užsienio reikalų ministerijos departamento direktoriaus pavaduotoja, ir ponė Lara Lempertienė, tai yra Lietuvos nacionalinės bibliotekos judaikos tyrimų centro vadovė. Proga, dėl kurios mes susirinkome, yra labai pastebima viešoje erdvėje, iš tikrųjų progos yra dvi. Viena iš progų yra konferencija, draugė modernios valstybės link, Litvakai Lietuvos ir Izraelio valstybingumo istorijoje. Kita proga yra paroda, atspindžiai suskilusiame veidrodyje, ji yra to erdvėje greta salės, kuri vyks konferencija. Tai negaišdamas daug laiko, aš perdodu žodį poniai Dienai, ir ji papasakos apie visų tų progų aplinkybės. Diena visiems. Iš tiesų sugalvojome šią konferenciją šių metų pradžioje, apmastydami, kuo šitie metai yra ypatingi. Aš pati kuruoju santykius su daugiau kaip 100 valstybių, Lietuvos santykius su Azijos, Latino Amerikos, Afrikos valstybėmis. Ir tarp jų yra Izraelis, kuris yra labai ypatinga valstybė mūsų visų dvišalių santykių kontekste. Valstybė, su kuria mus jungia labai daug tiltų ir labai ypatingų tiltų. Kai kas sako, kad tai yra tam tikra kaiminystė, kurios nesimato žemėlapyje, kuri neapibrėžiama yra sienomis ir išties ypatinga. Ir šiemet Lietuva žymi moderniosios valstybės šimtmetį, o Izraelis tuo tarpu šventė Izraelio valstybės 70-metį. Taigi mums tai buvo proga iš tikrųjų pagalvoti ir taip iš esmės pamąstyti, kaip mes galime pažymėdami šias progas prisiminti, kas mus jungia. Jeigu kalbėsim apie dvišalį bendradarbiavimą, tai be abejo yra prekyba, ekonominiai interesai, investicijos, aukštosios technologijos, saugumas. Tačiau už viso to iš tikrųjų slypi labai specialus ryšys. Ir kada Izraelio premjeras čia lankėsi Lietuvoje, jis vasarą praleido 4 dienas. Tai yra neįtikėtina tokio pasaulinio lygio politikui šitiek laiko skirti Lietuvos valstybei. Tai ir parodė iš tikrųjų, kas mus taip labai jungia, ką mes tikrai visi žinome, bet ko gero ir užmirštame dažnai. Ir vat šitie jubiliejiniai metai mums yra proga pakalbėti apie litvakus, kadangi tai ir yra tai, kas sujungia šitas valstybės, kurios neturi bendros sienos, bet turi labai labai svarbią tokią ašį, kuri palengvina, diktuoja kartais mūsų dvišalių santykius ir manau, jungs mus visą laiką. Taigi gimė mintis, suradus šitą gražią raudoną giją, jungiančią mus, skirti jai dieną, kad sukviestumėm visus besidominčius šitą problematiką. Mes atėjome į nacionalinę biblioteką ir pasirodo, jie taip pat tuo metu, metų pradžioje galvojo, kaipgi būtų galima pažymėti valstybės šimtmetį, kalbant būtent apie Lietuvos žydų indėlį į valstybės kūrimą, ko mes dažnai nežinome, kokie buvo gražūs bendradarbiavimo pavyzdžiai, kokios yra tikrai neįtikėtinos žmonių atidavusių savo gyvenimą Lietuvai istorijos. Ir paskui tie patys litvakai lygiai taip pat energingai ir su meile prisidėjo prie Izraelio valstybės kūrimo, tai yra tikrai toks labai gražus, unikalus pavyzdys. Todėl taip ir buvo tiesiog taip susiklosti, kad gimė konferencija, kurioje žinomi Lietuvos mokslininkai ir Izraelio mokslininkai ir papasakos apie labai labai konkrečius litvakų istorijos atvejus, kur mes matome gražaus bendradarbiavimo, solidarumo, lojalumo pavyzdžius, iš kurių mums tikrai reikia mokytis. Visi žinome, kuo tai baigėsi, bet manau, kad ir jaunai kartai yra labai svarbu suprasti, ko mes netekome, nes kai kalbam apie tai, kas kūrėsi, kas buvo puoselėjama ir visa tai baigėsi tragedija, mums tai yra įrodymas, na ir iš tikrųjų kvietimas pagalvoti, kaip būtų buvę, jeigu būtų Lietuva išlaikiusi tą gražią ir turtingą žydų bendruomenę, kokia būtų buvusi Lietuva ir tiesiog dar kartą eilinį kartą permastyti tai, kas Lietuvoje atsitiko. Na va, tai turbūt pradžiai tiek yra du gražūs valstybiniai jubiliejai ir jungianti gyja juos, kuri ir išsiliejo į visos dienos gražų turinį, apie kurį galbūt pakviešiu pakalbėti mano kolegą ambasadorių, kuris kaip tik dirba su litvakų istorinės atminties klausimais.
Taip, Diana užsiminėjo daugiau dvi šaliai santykiais tarp Lietuvos ir Izraelio, o man tenka malonumas, garbė ir atsakomybė palaikyti ryšius su pasaulio Lietuvos žydų bendruomenėmis, su žydų bendruomenėmis, su Lietuvos žydų bendruomenėmis ir stebėti, dalyvauti kažkiek žydų kultūrinėme gyvenime. Tikrai buvo malonu prisijungti ir įsitraukti šitą projektą. Be kitų organizatorių, kurie tikriausiai galbūt galim sakyti yra pagrindiniai, užsienio reikalų ministerija ir Lietuvos nacionalinė biblioteka yra ir svarbus partneris ir istorijos institutas, kurie vis tik tai paaiškėja, žinoma, bet malonu žinoti, kad jie labai daug dirba tyrinėdami žydų istoriją, Lietuvos žydų istoriją. Kiti partneriai yra Tarptautinė komisija nacių ir sovietų nusikaltimų. Režimų nusikaltimams tirti. Taip pat mes džiaugiamės, kad prisidėjo prie konferencijos organizavimo Izraelio ambasada Lietuvoje. Ir gal dar reikėtų paminėti ir Lietuvos žydų bendruomenę, be abejonės. Istorija labai svarbus dalykas, norint pažinti ir dabartį, ir be jos mes nesuprasime praeities. Mane stebina, kad kartais mes dabar nežinome, kas dedasi šalia mūsų. Mes nežinome, lietuviai, apibendrinant kalbant, nežinom, kokios tautinės bendruomenės gyvena šalia mūsų. Žinom, kad gyvena, bet nežinom, kuo jos gyvena. Tai taikoma galbūt ir sakysim, kitom didesnėm bendruomenėm, rusų, lenkų. Bet be abejonės tas labai tinka. Taip pat mes mažai žinom apie dabartinės Lietuvos žydų bendruomenės problemas ar ten gyvenimo aktualijas. Bet dar mažiau matyti žinome šiuo metu apie tai, kaip Lietuvos praeityje, nekalbu net apie 19 ir ankstesnius amžius, kokį vaidmenį vaidino žydų bendruomenė, žydai Lietuvos valstybės kūrime. Tai aš manau, kad ta sesija, viena sesija bus skirta daugiau istoriniam klausimams, jis yra labai svarbi pažinti. Sakysim, sesijoje bus kalbama apie Lietuvos ir žydų politinį bendradarbiavimą iki 1918 metų. Čia daktaras Staliūnas padarys pranešimą. Bus kalbama apie, Tomas Balkelis kalbės apie Lietuvos žydų dalyvavimą kovose dėl Lietuvos nepriklausomybės. Ir taip pat bus kalbama apie žydų dalyvavimą Lietuvos valstybės kūrime, apie žydų dalyvavimą Lietuvos užsienio politikoje. Tai mūsų valstybės valstybingumo istorikas daktaras Kasparavičius padarys tokį pranešimą. Žodžiu, akcentuojame, kalbant apie istoriją, mes akcentuojame tarpukario Lietuvos gyvenimą ir žydų dalyvavimą Lietuvos valstybės kūrime, jos Lietuvos valstybės stiprinime. Tokie dalykai. Žinoma. Toks turbūt daugiau netgi aspektas, kad tai yra bendruomenė, kuri negyveno šalia, bet gyveno kartu. Bet čia yra labai toks svarbus psichologinis momentas, kad tai nėra bendrija, kuri yra šalimais, bet kad tokių pavyzdžių, apie kuriuos mes net neįtarėme, ir tai nebuvo kažkokie specialiai surinkti, išieškoti, reiškia, bendradarbiavimo pavyzdžiai. Tai jie tiesiog buvo ir mes apie juos nekalbam ir nežinom. Aš manau, kad psichologiškai tai tiesiog labai pakeičia, kai tu suvoki tą. Man pačiai asmeniškai, sakau, tokį poveikį paliko kažkada šitoje pačioje bibliotekoje ant laiptų matyta ekspozicija, reiškia, Šiaulių žydų laikraštis jidiš kalba, kuriame buvo afišos, na, reklaminiai plakatai kviečiantys žydus tapti savanoriais, kovoti už Lietuvą. Tai tikrai ko gero didesnio lojalumo ir solidarumo, kaip kad stoti savanorių į kariuomenę, tu negali žmogaus apskritai tikėtis, kad tokių, reiškia, atvejų buvo daugiau, ne tik savanorių, bet ta prasme pačius nustebina, iš tikrųjų, kai pradedi gilintis, norisi suteikti tam daugiau viešumo, norisi, kad apie tai sužinotų ir jaunoji karta, kad apie tai kalbėtų kaip dalyką, kuris tikrai buvo, o ne kažkokį mitologizuotą, apaugintą mitais ir prietarais dalyką. Ir va čia, jeigu aš galėčiau paminėti paskutinę sesiją, kurią pakvietėme mokyklas, tai irgi, reiškia, mokyklos atsiliepė su dideliu džiaugsmu, jos mokiniai domisi savo miestų, miestelių, žydų bendruomenių istoriją, daro filmus, prezentacijas ir jie tiesiog labai mielai sutiko atvažiuoti, pasidalinti savo darbais. Manau, kad tikrai puikus pavyzdys ir tam šventiniam jubiliejui pažymėti ir kitiem parodyti ir mums visiems pasidžiaugti, kad
prasideda tikrai labai gražus dialogas su istorija ne kaip su mirusiu kažkokiu tai klodu, bet su tuo, kas tiesia tiltus į ateitį. Ir nu, tuose pačiuose dvišaliuose santykiuose su Izraeliu mums labai daug ką paaiškina. Esam kažkiek susiję tokia nenutraukiama gyja ir turime tą puoselėti ir kartu išmokti savo istoriją. Aš pridėčiau prie šito, jeigu galima, kad tą patį, ką jūs dabar pasakėte, puikiai suvokia ir Izraelio ambasadorius dabartinis, ponas Samiras Maimonas, kuris, ko gero, ne ko gero, tikrai jis tiek apvažiavo visą Lietuvą ir visas vietinės bendruomenės, muziejus, mokyklas, kad jis surinko, aš mačiau savo akim, jis surinko tą Lietuvos žemėlapį, kur magnetukai, žinote, yra, kur pažymi, kur jis tiesiog labai greitai ją surinko, bet jis važiuoja ne šiaip pasižiūrėti, o būtent puoselėti tuos saitus su modernė ir dabartinė generacija Lietuvos piliečių, nuo kurių priklauso iš tikrųjų visų mūsų ateitis. Kada kalbama apie abiejų tautų respublikos istorinį palikimą, minimos valstybės, kurios ir yra paveldėtojos. Tai yra Lenkija, Lietuva, Ukraina, Baltarusija, Kuršas, na, Latvija ir aš pridurčiau Izraelį. Šitas dalykas yra kartais sunkiai suvokiamas. Mes daug kalbėjom apie istorinę atmintį čia Lietuvoje, o kaip Litvakai prisidėjo prie Izraelio valstybės kūrimo? Na, čia turbūt nereikia atskleisti visų kortų, bet iš tikrųjų turėsime pranešimų intriga. Bent du, kurie bus skirti tai temai. Ir manau, kad būtent šitai temai ateity reiktų skirti daugiau dėmesio ir mūsų istorikams, nes mes visi žinom labai gražių pavyzdžių ir tai, kad, sakykime, Izraelio vėliavos ir valiutos autorius yra gimęs iš Darbėnų ir būtent Darbėnų mokykla ir mokinių visas būrys atvažiuos čia. Volfsono namas neseniai pažymėtas memorialinė lentelė. Tai juos tiesiog reikia rinkti tuos pavyzdžius ir pasakoti visiems kaip tokį neįtikėtiną dar vienos kaiminystės be sienų atvejį, kuris tikrai atidaro duris ir sujungia, padeda dirbti ateičiai. Parodoje, kurią kuravo ponia Lara, man didžiausią įspūdį šiuo metu, aš dar tik vieną kartą apie Euratų, padarė stalčius, kurį atsidarius tarp žydiškų rašmenų matosi labai gražiai išgraviruoti Mykolo Riomerio ir Vinco Krėvės Mickevičiaus portretai. Toks tarsi paslaptis, ar ne, jinai atsiskleidžia iš to stalčiaus. Tie atspindžiai sudužusėme veidrodyje, jie aišku tragiški, nes kada mes kalbame apie žydų likimą, vis dėlto turim pripažinti, kad žuvo jidiš tauta. Dar truputėlį apie parodą ir parodos intencijas, apie ką jūs jau kalbėjote mums prie eksponato. Na, aš pasinaudosiu progą prisijungti prie kolegų, nes šitą parodą mes norėjom skirti visai tos to renginio dienai, įsitraukti ir įsiterpti integraliai vieną vertus. Kitą vertus, nepamiršti tai, kad mūsų vaidmuo yra specifinis. Mes saugojom didžiulius spausdintinius ir rankraštinius žydų paveldo klodus, esame bibliotekoje ir tą vaidmenį irgi labai norėjom atspindėti. Tas, tikiuosi, kad tą dieną, kai vyks ir konferencija, ir parodos atidarimas, tas integralumas, mes pamatysime, ar jis pasitvirtina, bet kol kas norėjau pabrėžti, kad ir paroda savyje turi atvirų ir užslėptintų tų ryšių praeities Lietuvos žydų ir lietuvių klodus, taip pat ir Izraelio būsimus, tarkime, Izraelio valstybės, jau įsikūrusios Izraelio valstybės ir Lietuvos ryšių klodus. Tas irgi yra parodoje. Šiaip šita paroda iš tikrųjų turi labai daug atvirų ir labai daug užslėptintų žinučių. Ir apie užslėptintas žinutės mums ko gero dar reikės parodos bėgėje rašyti Judaikos tyrimų centro Facebook'e, nes jau sulaukėm daugiau klausimų, nei yra atsakymų parodos palidovę. O bet kalbant apie tą bendrą problematiką, valstybingumas, modernumas kaip praktinis žodis, tie dalykai irgi atsispindi parodoje ir aš norėčiau pabrėžti tokį dalyką, apie kurį mažiau yra kalbama. Kalbant apie valstybingumą, mes dažniausiai kreipiamas arba referuojame į politinio diskurso retoriką, ar ne? Bet tuo tarpu valstybę, kuriant valstybę, dalyvauja menininkai, dailininkai, rašytojai. Čia būdinga toli gražu, ne tik tai žydų kultūrai, tai pasakyti ne apie bet kokią kultūrą.
Ir šitoje vietoje žydų kultūra, nors jinai buvo, tarkime, jeigu tai tekstai surašyta ne visada suprantama kalba, bet, tarkime, menas neturi tos nesuprantamos kalbos, ji prisidėjo tiek pat daug prie Lietuvos valstybės kūrimo ir prie Lietuvos kultūros paveikslo, kiek prisidėjo, arba galbūt daugiau prisidėjo politikai, ką žinau, socialiniai veikėjai ir per šitą elementą irgi galima daug papasakoti ir apie kultūrų dialogą, ir apie socialinį dialogą, visą tai stengiamės parodyti parodoje. Vien tas faktas, kad praktiškai čia svarbu pasakyti, Lietuvos nepriklausomybės laikotarpiu pradėjo formuotis naujų Lietuvos, ne lietuvių, bet Lietuvos inteligencijos luomas, kuriame dalyvavo įvairių tautybių žmonės ir tarp jų buvo žydų, lietuviškai kalbančių žydų, kurie bendradarbiavo su savo kitų tautybių kolegomis. Tai yra reiškinys mano suvokimu, kuris yra mano suvokimu viena tragiškiausių holokausto pasekmių. Ta prasme, ne tik tai žydų kultūros ir žydų tautos ir žydų istorijos praradimas. Tai yra Lietuvos praradimas ta prasme, kad ne tik tai piliečiai buvo prarasti, bet šitie saitai buvo nutraukti ir jų reikėjo atstatyti iš naujo, turint visiškai kitą bendruomenę pokarinę, visiškai kitą kiekį žmonių, visiškai kitą kūrybinį potencialą, visiškai kitą traumatinę sąmonę. Ir dėl to tai, ką mes turim iš praeities, turi būti ypač puoselėjama. Kadangi šitos parodos visa žinutė yra fragmentai ir galima sakyti, mozaikos gabalėliai, tai mes bandom vieną vertus pristatyti daug, o kitą vertus parodyti, kad tai yra vien tik padriki bendrojo amžiams prarasto paveikslo dalis. Čia parodoje užkoduoti ir parinkti įvairūs būdai. Vienas tų būdų sugalvotas mūsų dizainerių, o būtent paimti labai gražių įvairių šriftų. Tai yra teksto fragmentų iš autentiškų žydų leidinių, hebrajų ir jidiš kalba, kur turi mūsų biblioteka, beje, visa paroda susidaro tik iš nacionalinės bibliotekos judaikos kolekcijos. Ir iš tų tekstų padaryti ne tik tai prasmingą tekstinę žinutę, bet ir grafinę žinutę. Ir čia mes pasirinkom tiek tradicinio teksto imitacijų, kur yra kitoje sienoje, tiek labai stipraus ekspresionistinio tarpukario žydų poligrafinio dizaino elementus. Vienas jų man yra už nugaros, tai yra Kaune leisto literatūrinio almanacho keliai, jidiš kalba šlachn, viršelis. Mūsų svarbus tikslas, rodant arba rengiant šitą parodą, buvo paneigti tą jaukumą, su kuriuo žmogus, nesvarbu žydas, lietuvis žmogus, idealizuoja praeitį. Yra tokios, galima sakyti, praeitis, jeigu galiu čia pavartuoti daugiskaitą, kurių nevalia idealizuoti. Mes negalim žiūrėti į tarpukario žydų istoriją ir kultūrą, kuri dažnai pristatoma ir teisingai pristatoma kaip klestėjimo laikotarpis, negalim, tiesiog neturim techninės ir istorinės galimybės pasižiūrėti į ją amžininkų akimis. Mes perėjom vieną ribą, po kurios į tą praeitį negalim žiūrėti vien nostalgiškai ir vien grožėtis jo. Mes šitoje parodoje mes nekalbam apie tragediją atvirai, bet tai yra ta prizmė ir ta optika, per kurią mes žiūrim į šitą gražųjį ir čia parodomą praeitį. Aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvos nacionalinėje bibliotekoje yra žydų judaikos tyrimų centras. Mes judaiką priima kaip Lietuvos nacionalinės kultūros dalį. Tai čia yra didžiulis dalykas ir aš tiesiog nepaprastai džiaugiuosi, kad tokiu būdu kažkaip atsakoma į tos bandoma atkurti trūkusius saitus ar pripažįsime skelbiama pasaulyje, kad žydų kultūra yra Lietuvos nacionalinės kultūros dalis. Savo ruoštų judaikos tyrimų centras labai vertindamas tai, kad atsidūrė bibliotekoje, džiaugiasi tais vis augančiais ryšiais su Lietuvos ir užsienio partneriais ir tokiais garbiais, kaip pavyzdžiui, su užsienio reikalų ministerija. Ir šiaip, kad politikai žiūri į mūsų pusę ir duomėsi tuo paveldu, tai yra mums nepaprastai didelis pripažinimo ženklas.
Galiu tik padėkoti už labai gerą partnerystę. Tai čia mūsų visų džiaugsmas. Džiaugsmas ir garbė būti šitoje gražioje erdvėje, kalbėti apie ateitį ir apie praeitį ir tai, kas visus jungia. Dėkui ir suintrigavo, nes aš supratau, kad ir konferencija, ir paroda, jinai pilna užslėptų žinučių, kurias mes dar turėsime surasti. Ačiū labai. Ačiū Jums.